jaunimas vienu iš lengviausiai pasiekiamų laisvalaikio praleidimo būdų laiko kiną. Vidutiniškai per savaitę Megoje įsikūrusiame Cinnamon kino centre apsilanko nuo 4 iki 8 tūkstančių kino žiūrovų. Studentai sudaro apie 20% visų Cinnamon apsilankymų. Vasarą šis procentas šiek tiek sumažėja, tačiau mokslo metų eigoje jis išauga iki 30%. Kino dažniausiai ateina 16-35 metų amžiaus žiūrovai. Iš tikrųjų, tai 16-21, ta tikslinė grupė, yra pats pagrindinis mūsų segmentas, į kurį mes labai norime orientuotis. Jie labai seka naujausius filmus ir jie yra labai aktyvūs. Jie nori dalyvauti visose mūsų vykdomose akcijose. Kinas ypatingas tuo, kad suartina, suvienyje skirtingą publiką ir leidžia transformuotis į kitokią realybę. Žiūrovai kino senso metu pradeda nesąmoningai komunikuoti, jie sujungiami tam tikrais saitais. Dažnai kinas jauniems žmonėms pasitarnauja ir kaip edukacinė priemonė, kuris skatina susimastyti. Kinas visą laiką yra susijęs su kažkokiam tai svajonėm, nuotykiais, pramoga. Ir jie nori ateiti ne tik praleisti gerai laisvalaikį, bet susitikti su draugais ir pamatyti kažką tai naujo. Dažniausiai kina einama vakare. Sujudimas kino teatre prasideda nuo 17 valandos. Savaitgaliams ši taisyklė negalioja. Kino teatrai, kaip ir kiekvienas verslo sektorius, jaučia sezoniškumą, tačiau jis šiek tiek kitoks. Vasarą ir žiemą žiūrovų srautas yra didžiausias. Mažiausiai lankomi mėnesiai yra rugsėjis ir tikroje pavasario pradžia, balandžio antro pusė ir gegužė. Patys populiariausiai yra visgi dubliuoti lietuviškai filmukai. Juos eina ne tik tai vaikai, bet ir tikrai labai plati auditorija. Po to mėgsta žmonės komerciškai sėkmingų filmų, tuos visus tęsinius, ta prasme. Ar tai būtų ten kažkokios, tai, žinoma, romantinės komedijos, labai pavykę žanras, kartais ir trileriai geri, ar tai dramos. Pas mus, tik tai va, ką galima išskirti, kas nepopuliaru, tai labai nepopuliarus Lietuvoje yra komiksai. Nors Cinnamon kinas nuo Kauno centro yra nutolęs, tačiau jis teikia daug daugiau nuolaidų ir ypatingų pasiūlymų savo žiūrovams. Labai mylime studentus ir norime juos kažkaip taip pakviesti į kino centrą Cinnamon, kuris yra Megoje. Mes jiems sugalvojame ketvirtadieniais daryti specialią kainą. Iki 4 valandų bileto kaina kainuoja 8 litus, po 4 – 10 litų.